Labas, aš Liudvikas. Aš Eglė. Perkūnas. Gėrė. Ir čia Minčia. Action! Katinas Lanza, ko iš draugelio nori pasakyti. Jaunas kacinaitis. Matau, kad jaunas, bet kad va šitas nesusižavėjo. Pavyks. Juodzėjo kacinai geltonų pienių lauki, iškėlai savo vadegas virš veiksmų. Ieško pelokės, kad rusuvodė sapnė, gulėdami ant minkštos marytės sopkės. Jaunas kacinaitis. Pavyks. Nu ką, Hebra, pirma naktis. Taip atrodo mūsų gyvenimas iš vidaus. Mes įsileidžiam visus į savo lovą. Kokia graži mano šeimina. Ant tos pacos sopkės ant katros marytė gėrė kavų, su kondensopkės skaitydama žurnalų apie kitus vieto galų dinai, už jūrių marių, kur žmonės gyvena biskikiai taipos, negu mes papratyca, pas juos kitus palą. Žiūrėk, pasakai, kaip jautiesi, ką pasiruošęs kelionė. Pasiruošęs? Prieš 9 mėnesius, 2024 m. balandį, pavargę nuo namų ir darbo rutinos, nusprendėm palikti savo senus gyvenimus už nugarų ir leistis į nuotykį. Pardavę beveik viską, ką buvom užgyvenę, atsisakė senų veiklų ir darbų, dar niekam nesakė, nusipirkom bilietus ir pradėjom ruoštis. Iki skrydžio buvo likę vos 2 mėnesiai, o numatyta kelionės trukmė apie 2,5 metų. Tai kiek liko dienų? Tik 999. Ne, iki pradžios. Šiandien suvažiavom, aš skaičiuoju atbulinę tvarką, tai šiandien 37 diena. Rytoj bus 36, o ryt 35. Tai dabar geriai 1,5 metų, Perkūnai 2 metai. Tai kai grįžim, Perkūnai bus apie beveik 5 turbūt, arba bus 5 jau. O geriai bus 3,5. Bet greičiausiai tai negrįšim, kad neleistų ją į mokyklą, kad neprimokytų ten tų istorijų visokių. Šią kelionę paskatino leistis matyt gyvenimas. Tas laikas bėga, vaikai auga ir atrodo, kad taip ir prabėgsta vaikystė. Jo labai aš pats augau be tėvo ir kažkaip dabar gimė sūnus, gimė dukra ir tas ryšys toks yra brangus. Aš tą kiekvieną akimirką taip geriu giliai ir džiaugiuosi. Ir namie tai tiesiog užsisukęs į tą ratą darbai, kažkokios veiklos, draugai, šeima. Turiu omeny dar ir kita šeima. Ir taip gaunasi, kad Eglė pavargsta būdamas su vaikais, aš pavargstu būdamas darbe, tada tas ryšys ir tarp mūsų, mes abu pavargę, mes negalim pasimėgauti vienas kito kompaniją kokybiškai. Su vaikais irgi toks visą laiką lipime per save, kai esi toks irzlesnis pasidarai, mažiau kantrus ir sakau, tiesiog susidėliojo visas galimybės, ta kelionė buvo senai mintise. Ir aš apie ją papasakoju Egliai, sakau varom, sako Eglė nedvėjojus, varom, susikrojom daiktus ir išvarėm. Tai tu pasisavinai jau mano telefono laidą. Tavo telefono laidas yra Pramoksos maišelį.
Ten, kur atnešiau, nes ten karambakas yra. Oi. Vaikėzai. Gauproškis nori. Gauproškis nori? Bet aš tau dabar dar neduosiu suniuk, aš pats turiu įsiaiškinti iš pradžių, kaip veikia. Man tai viskas taip buvo iki paskutinės minutės, dar netikėjau, kad tai vyksta. Atrodė, buvau pasiruošus, kad bet kuriam žingsniai ištiks fiasko. Ten pavėluosim skrydį, dviračių dėžių nepriims, ten bus per dideli gabaritai, belekas, žodžiu. Vaikai ten klyks lėktuve, ar ten nenorės visiškai važiuoti vežimėlį, ten po savaitės turėsim skristi namo, buvau, taip galvau, kad visko tikrai gali atsitikti ir taip labai daug vilčių nedėjau, kad čia mes taip ir gyvensim dabar kelyje. Kuo toliau, tuo, žinai, būdavo vis užpuola kokia mintis durna ir tada nuvėjai. Kokia mintis? Kokie nors ten, čia tas gali nepasisekti, tai jų vis daugiau atsiranda dabar. Eik tu. Biškai daugiau darbo jas nuveikti. Rimtai? Sunkyn viskas eina dabar, kai gal labiausiai tai, kad mes tokie, žinai, tarpusavį biškai. Žiūrėk, adatytės. O, jis atidaro. Kokie mes tarpusavį biškai? Atsijungė, labai susikoncentravęs į darbus. Aš į vaikus man reikia per kūncę išmokyti be pantų būti. 3 dienas iki kelionės. Pakuojamės mantą. Prisiglaudę pas mano mamą Vilniuje dabar. Laukiam skrydžio, pakuojamės daiktus. Vienas dviratis jau supakuotas. Don't you wanna see trouble we can get into? Hearts are racing, let's go chase her down. Looking for an excuse to get out of this town. Pasirašymas kelioniai. Šiaip sakyčiau labai sklandžiai nuo pat pradžių. Labai sklandžiai viskas dėliojasi, daiktų buvo, darbų buvo tokia gausybė padaryti, suorganizuoti, kažką paleisti, kažką nusipirkti ir parduoti ir taip toliau. Tiek daug buvo, nes tiesiog mes nusprendėm, iškart nusipirkom bilietus ir po 2 mėnesių gal jau kelionė. O kelionė tai čia tu keiti gyvenimą, ne tik, kad išvažiuoji savaitę į Turkiją ar ten 3 savaitėm. Tu keiti gyvenimą, dabar kelionė bus tavo gyvenimas, tai tu paleidi tai, kas buvo sena ir bandai kažką visiškai naujo. Pagaliau išvažiavam iš miesto. Pagaliau išvažiavam iš miesto, mus šiandien Kristijonas atvežė, vietinis lietuvis Vancouverio. 13 metų Vancouverį gyvena. 13 metų va į kokią vietą prie ežero, nežinau kaip vadinasi, rytoj paklausiu. Ir kaip fainiai, kad tas išvažiavimas iš miesto taip lengvai praėjo, nes būtume kapanojęsi daug dienų.
Jo. Greitkelį. Iš miesto veda greitkeliai, Nori valgyti? o mus jisai tiesiog su mašina susikrovė daiktus ir atvežė. Eglė mane labai skubino šiandien. Dėl ko? Sako, aš sakau, noriu palapinę pastatyti. Jis sako, ne, nestatyk. Iš pradžių pavalgom, papasakojom. Sakau, taigi meilė, rytoj papasakosim, kaip ten mums sekėsi viskas. Jis sako, bet rytoj nebebūsim tokie pavargę. Jau man Bus blėsta. įspūdžiai išblėsę. Jau blėsta dabar. Ane? Bekalbant. Taip. Pradėjus mint. Buvo šikna. Mes pradėjome mint Duffy Lake Road. Ir tokioj stačioj įkalniai, kokios dar niekada šitą kelionę nepakartojom. Mes nežinom, kur ten pradedam. Tiesiog random taškas ant žemėlapio. Bet pasirodo buvo tokia labai sunki vieta, kur ten automobiliai važiuoja į tą kalną, ten jisai keliolika kilometrų, man atrodo, įkalnė ir statumas 11-12 procentų. Ir ten dega varikliai, smirda tas mašinas. Nu ir mes, žodžiu, su visais daiktais, kiek atsiskraidinom, dar neprasirušiavę ir neatsikratę nereikalingų, važiuojam ir net nevažiavom, stūmėm dviračiais į kalną. Girė buvo labai maža, pirma diena, aišku, jinai ten nenorėjo jokiam tam vežimėlį sėdėti. Mes stovim šalia kelio, ten automobiliai lekia pro šalį, kelkraščio nėra. Tai toks reikia judėti, nelauksi labai čia, kol jinai užmigs, tai aš ją įsirišdavau į nešioklę. Ir stumdavau dviratį, nes jeigu užlipdavau ant dviračio su vaiku, tai ten dviratis nuo svorio, aš nemoku vairuoti, ant vairo būdavo uždėta daug svorio, dreba jisai, nestabilus, tai kalną mini ant pirmo bėgio, jisai visas va taip. Ir tai žodžiu, bijodavau su Gire nugaros važiuoti taip, tai stumdavau. Ir šiaip tiesiog negali tiesia linija pavažiuoti ir į automobilius ten mėtaisi. Tai tiesiog stumėm 4 kilometrus visą, kol baigėsi jėgos ir sustojom jau vakar ant kelio. Žodžiu, pirma mūsų diena minant. Dviračiai. Kažkoks kosmosas. Eglė, ką galvoji? Kad negaliu. Ne, viską galvoju, kad praeis. Bet žiauru. Žiauru, man žiauriai sunku, jau šimtų atrodė, kad išlėks širdis iš krūtinės. Aš tai nežinau, ar gyvenime esu taip apsiverkus kūpčiodama. Mes išvažiavom iš aikštelės ir paminėm ten gal 100 metrų maks. Ir tiesiog Liudikas sako, stojam ar kažką, aš tipo stojam, atsisėdau ir apsižiūrėjau. Jo, baisu biškai 100. Čia tos meškos, kalnai, šalikelių nėra antiek kalvota, akmenuota, nėra kur palapinės pastatyti ir mums reikia dabar gal 200 metrų dar pakilti, iki vakaro dabar yra 3:30.
kad galėtumėm palapinę pasistinu prie ežerų panakvot. Gal ir nebūtume davažiuot, gal rasim kokią vietelę. Čia gal rasim. Bet planas buvo toks, o kaip gausis, tai žiūrėsim. Tai va. Pirmieji įspūdžiai kelyje tai buvo ne pati pradžia, ne Vancouveris, bet iš Vancouverio mus išvežė draugas Kristijonas. Ačiū jam labai už tai. Labai daug mums Kristijonai padėjo, ačiū tau. Smagu sutikti tokių žmonių geranoriškų, geraširdiškų. Tai va, ir jis išvežė mus iš Vancouverio, mes tada dar kelias dienas po kelionės pasiilsėjom prie ežerą ir paleido mus Kristijonas tokioj labai stačioj įkalniai, Duffy Lake Road vadinasi. Ir pradėjom mint pirmas kelias minutės paminėm žiauriai sunku, aš neįveikiu, nes neįveikiu tiesiog tą viso svorę užtisti kalną. Ir Eglė sustojo, pradėjo verkti, atsisėdo, kukčiadama verkė. Ir žiauriai buvo sunku pirmas kelias dienas. Stūmėm, aš ten kaip išprotėjęs, savo dviratį užstumu, bėgu pas Eglę, imu jos, stumu į kalną. Nu ir žodžiu. Ir galvojau pirmas dienas, kad prašoviau. Kaip pirma naktis, kaip po pirmos dienos minimo. Skauda, iškilus. Bet šiaipgi atsikėliau daug geriau jaučiuosi, negu įsivaizdavau, kad bus. Normaliai, galim minti į kalną. Gal mint? Nu, bandysim patranzuoti, bet šiaip galėčiau ir minti. Tėtis biškį anksčiau iš palapinės išlindo, tai va, jau pusryčius gamina. Verda mūsų maistelis. Guolis. Nebus ten, žinai, išvažiuoju į darbą, ten turiu reikalų, mes tiesiog visą laiką su jais. Ir kad jie nebus pertekliai, nebus tarp šmukų ir kad jie bus gamtoj. Nebejai, kad asocialai užaugs, nes sakė, ten jiem reikia bendrauti. Aš save įkalbėjau važiuoti šitą kelionę dėl vaikų, nes aš galvojau, kad mane buvo užknisę šiek tiek tas jausmas namuose, kad jie gyvena pertekliai, šlamšto pertekliai, daiktų, veiklelių, visokių taisyklių, ten pasirinkimų. Ir tai mes tokie, kur televizoriaus neturim, jokių ten ekraniukų, žaidimų, filmukų, bet vis tiek toks buvo jausmas šlamšto pertekliaus. Tai aš galvojau, kad kely su palapinė to nebebus ir labai norėjau šitą patirti, tai kaip vaikus tai paveiks. Ir aš norėjau, kad mes leistume laiką kartu. Tos priežastys, dėl ko važiavau šitą kelionę. Jo, mes leidžiam visą laiką kartu ir vaikai auga kaip gyvūnėliai. Man nerealiai šitas patinka ir aš nežinau, kaip tai atsilieps. Jaučiu, kad gerai. Tik tais pamatysim. Buvo iš karto skirtumas gal išvykus, tik tais tas toksai perėjimas iš gyvenimo viduje į gyvenimo lauke. Ir tada iš karto pasimatė, kad miega vaikai, nuvargsta, miega, valgo, kai alkani, va kažkas tokio. Toksai paprasta. Kaip seniai. Prisivalgys mėlę. Aš manau, kad jiem tikrai patinka. Jie gal nelabai turi su kuo palyginti. Girės jau beveik pusę gyvenimo yra palapiniai, Perkūno biškį mažiau.
bet gamta žmogui yra kažkoks stebuklas. Mes esam dalis gamtos, o dažnai gal žmonės tai pamiršta ir gyvena kaip atskiras kažkoks, atskiras nuo visumos, nuo gamtos padaras savo A++ dėžutėj, kuri yra pastatyta iš kenksmingų medžiagų ir taip toliau. O gamta yra šviežias oras, yra vanduo šviežias, yra saulė, yra viskas, paukščiai ryte, yra lietus, yra pilnatvė. Vilniaus oro uostas. Whoa, tell me where have you gone? O, kava laukia, kas čia kava? Čia mūsų bagažas. 1, 2. Visas bagažas? Va, 3. Oh, you know you done me wrong. Any other way. What do I do? The devil, you know, is a good friend of mine. The devil, you know, is a good friend of mine. It tells me loving is like drinking turpentine. It doesn't keep on, it sure make you blind.